Sveiki, mano vardas Greta Rech. Bendruomenės skiltyje paklausiau jūsų, ką turėčiau padaryti kitam istorijos iš pasaulio video. Ir jūs nubalsavote, jog turėčiau pakalbėti apie nusikaltėlius, nusikaltėlį, nusikaltėlę. Žinau, jog prižadėjau padaryti kiek kitokį video, šiek tiek mažiau niuresnį. Britney Spears video, kurį aš ruošiu, gali šiek tiek užtrukti. Palauksiu savaitę dvi, bet jeigu byla užsitęs, tada padarysiu video ir kada nors, kai jau byla bus pilnai užbaigta, tada galbūt padarysiu antrą dalį. O ką reiškia nefilmuoti visą savaitę ir tada atsisėdi prieš ekraną ir maždaug nežinau, ką daryti. Istorijos iš pasaulio. Turime video apie neišspręstą kūdikio pagrobimą. Kultą iš Japonijos atsakingą už sarino dujų ataką viename didžiausių Japonijos metro. Ukrainos du maniakus, kurie ačiū Dievui sėdės kalėjime iki gyvos galvos, ir daugeliui matytą video pramintą paslednį ras, kuris dabar yra age restricted. Bet nepergyvenkite. Jis vis dar yra, jį galite peržiūrėti, jeigu jums yra 18 ir daugiau. Jeigu ne, aš nesmerkiu, jeigu jūs esate nusistatę pas save YouTube anketoje, kad jums yra daugiau negu iš tikrųjų. Aš tai dariau, kai pirmą kartą pasidariau YouTube anketą. Ne kažkam tai, ne video kūrimui, bet tiesiog norėjau turėti savo anketą, kad galėčiau peržiūrėti video, kurie buvo, tipo, age restricted. Nors anksčiau nebuvo tokių baisių, kraupių dalykų dedama į YouTube, kaip dabar yra. Bet kaip ir sakiau, video tiems, kas nori pamatyti, paliktas playlist'e. Nu, o šiandien nei vienas iš kalbėtų, nei pagrobėjų, nei kulto dalyvių, nei pačių aukų nebuvo tokie jauni, kaip šiandienos nusikaltėlė, žmogžudė, Marie Bell. Ji savo žudimus pradėjo nuo 10. Tai nėra pats jauniausias vaikas, tačiau mane šią istoriją sudomino ir aš nusprendžiau padaryti šiandien apie tai video. Plius man visada įdomu sužinoti apie nusikaltėlių vaikystės. Tarkim, kaip jau matėte, Ukrainos maniakai turėjo mylinčius, pasiturinčius tėvus, daug draugų, bet nepaisant to vis vien padarė tai, ką padarė. Vieni žmonės tiesiog gimė būti blogais. Bet su Marie yra kitokia istorija. Dažniau pasitaikanti istorija. Galbūt. Nežinau, peržiūrėję video, leiskite žinoti man komentaruose, nes man visada įdomu sužinoti jūsų nuomonės. Kuo daugiau žmonių, kuo daugiau galvų, kuo daugiau smegenų, tuo daugiau teorijų ir tuo daugiau kas, o jeigu tas yra nas. Ir tiesiog man visada, man asmeniškai, visada daug įdomiau paskaityti kitų komentarus, kitų nuomonės ir išgirsti kažką tai tokio, apie ką aš pati nebūčiau pagalvojus. Kaip visada duodu perspėjimą. Per video bus minima, bus kalbama apie psichologinį, fizinį ir seksualinį smurtą prieš vaiką. Jei esate jautrus, ar tiesiog jaunesnio amžiaus žmonės, patarčiau įsijungti video, susitiksime per vlogą, ar per kokį nors kitą istorijos iš pasaulio video. Bet jeigu nenorite išgirsti apie nei vieną iš jų išvardintų temų, tada bye. Pasimatysim paskui. Pradėkime nuo... Aš nedarau iliuminatį trikampio simbolių, man tiesiog patogu buvo taip pirštus įsidėti. Anyway, pakalbėkim apie Marie Bell motiną. Nes man asmeniškai daug geriau žinoti visą informaciją, kai jinai yra sudėta pagal laiką. O ne grįžt atgal, o tai pirmyn atgal. Ok, 6 vakaro turbūt žmonės eina išsime šiukšlių. Galbūt ne pats geriausias laikas filmuoti. Ir aš turiu biškį vyno. Elizabeth Bell, pravardė Betty, gimė 1940 metais Glasgow mieste. Jos šeimos nariai apibūdino ją kaip giliai religinga. Mes visi manėme, kad ji bus vienuolė, sakė Betty mama. Jai patiko religiniai dalykai, prisiminė sesuo. Ir tada tęsė, ji visada piešė vienuolės, altorius, bažnyčias, kapus. Kai tai daro satanistai, tai tada blogai, bet kai daro maždaug 5-metė maža mergaitė, tai, o, oh, jinai bus vienuolė, jinai labai religinga, labai gera mergaitė. Like, Bet jokai jokais, jos elgesys, jos visas charakteris labai pasikeitė būtent po jos tėvo mirties. Jinai nepriėmė labai lengvai to. Kaip sesuo sakė, ji buvo tiesiog labai silpna ir to neištvėrė. Ir ėmė nebebūti religinga,
eiti prieš sistemą, eiti prieš savo pačios šeimą. Tiesiog pablogio, like, absoliučiai apsivertė, žodžiu, į tokį 108 padarė. Ir būtent po jau to tėvo mirties, jinai labai dažnai prarasdavo nervus, prarasdavo kontrolę, ėmė naudoti narkotikus, nežinau, nuo kelerių metų, bet tikrai labai jauna. Netgi buvo rašyta, kad vienu metu jinai perdozavo nuo narkotikų, bet tai galėjo būti surežisuota, nes jai, kaip buvo sakoma, kaip buvo rašoma, jai tiesiog reikėjo to dėmesio. Jinai gaudavo tą dėmesį kas kartą kažką tai blogo padarydama ir matytinai galvojo, kad hei, jeigu aš perdozuosiu nuo vaistų ar kokių nors narkotikų, gausiu to dėmesio. Ir tada 16 jinai pastojo ir pagimdė pirmąją dukrą, kurios vardas Isa. O 1957 metais, gegužės 26 dieną, jinai pagimdė antrą dukrą ir tai buvo Marie Flora Bell. Jos tėvas nežinomas. Tai yra, kas yra tikras biologinis tėtis, niekas iki šiol taip ir nesužinojo. Pirmas dalykas, ką Betty, Elizabeth Betty Bell, pasakė po Marie gimimo, take that thing away from me. Tipo, patrauk šį daiktą nuo manęs. Betty augino savo dukteris, žinau, kad turėjo sūnų, bet nežinau nei jo vardo, nei ko, plus nėra įdomu, mes kalbėsim apie Marie šiandien. Betty jau pat nuo jauno amžiaus dirbo kaip Lady of the Night. Ir tai buvo vienintelis jos darbas ir tai vienintelis pinigų šaltinis buvo jai, kitaip sakant. Betty, kai pagimdė jau Marie, ir kai Marie dar buvo kūdikis, Betty susitokė su Billy Bell. Man regis, kad Billas pasiėmė Elizabeth pavardę Bell, nes Elizabeth Bell, jinai visą laiką buvo Bell, nesvarbu. Aš lendu į smulkmenas, kurios turbūt niekam neįdomės apart manęs. Billas buvo ne pats geriausias tėviškas pavyzdys. Jis tiesiog buvo paprastas, menkas nusikaltėlis, kuris galų gale buvo sučiuptas ir areštuotas ir nuteistas už ginkluotą apiplėšimą. Visi tuo metu gyveno Newcastle upon Tyne. Man regis, kad aš gerai pasakiau pavadinimą. Aš pati gyvenau New Arc-on-Trent. Ir man užtruko biškiai, iki kol aš teisingai pasakydavau, nes aš sakydavau New York on Trent, ne New Arc on Trent, nesvarbu. Nei Betty, nei Billas nebuvo patys geriausi tėvai. Billas buvo alkoholikas, plus, kaip ir sakiau, toks petty thief. Nežinau, ką aš repuoju su rankom. Tad Billas buvo alkoholikas, retai kada būdavo namie, Betty, kaip Lady of the Night, kaip dirbanti prostitutė, tai darydavo pas save mieste, kaip suprantu, bet dažnai išvažiuodavo į Glasgow. Keliom dienom, bet dažniausiai keliom savaitėm. Kaip jau suprantate, Marie nuo pat mažens buvo apleista ir neprižiūrėta. Tiek jos sesuo, tiek ji, tiek brolis. Kartais, kai jinai išvažiuodavo į Glasgow dirbti, jinai palikdavo Marie su savo šeimos nariais, tiesiog kad prižiūrėt. Ir jinai ne tai, kad atvažiuodavo pas savo šeimos narius ir gražiai paprašydavo, jinai tiesiog atvažiuodavo ir maždaug pasimk šitą vaiką, man jos nereikia, galit kad ir įsivaikinti, like, I don't give up, damn. Bet kas kartą, kai grįždavo, jinai pasimdavo tą Marie ir maždaug ne, šios nepaliksiu, čia mano vaikas. Šeimos nariai maldaudavo, kad hei, Betty, come on, palik šitą vaiką su mumis, mes ją prižiūrėsim, mes ją užauginsim, tau nereikės nieko daryti. Atseit, mes tavęs neteisim, tu tiesiog palik mum tą vaiką, bet Betty visą laiką sakydavo ne, tai mano vaikas ir pasimdavo atgal. Ir maždaug, nu kam, tu vis vien tą vaiką apleisi, tu vis vien jo nesirūpinsi. Ir tiesą sakant, Betty netgi duodavo įvairiausių vaistų narkotikų Marie, kai jinai dar buvo kūdikis, nes norėjo nužudyti savo vaiką. Daug čia dabar visokių pasakojimų bus apie Marie tą gyvenimą ir ką Betty padarė su Marie. Tad tiesiog žinokit, kad bus biški padrikos istorijos, pasiruoškit tam. 1960 metais Betty pasiėmė Marie, kai jai buvo dar 3 metukai, ir ji nusivedė į vaikų prieglaudą ir pasakė, štai aš atvedžiau šį vaiką, kad kas nors įsivaikintų, like, man jos nereikia. Vieni straipsniai rašė, jog tai buvo vaikų prieglauda,
like, vieta, kur tu gali įsivaikinti vaiką. Kiti rašė, jog tai buvo klinika, kurioje buvo daromi abortai. Bet abiejose straipsniuose yra kalbama apie moterį, visiškai nepažįstamą moterį. Vėlgi, vieni rašė, kad jinai negalėjo turėti vaikų, todėl jinai kažkodėl tai buvo tenais. Kiti rašė, kad ten tiesiog buvo nepažįstama moteris. Ir kai Betty atvedė Mary, jinai paėmė Mary ir pasakė, okei, okay, aš sutinku, like, aš pasimsiu šitą vaiką, aš įsivaikinsiu. Ir ta moteris tą dieną pradėjo pirkti Mary drabužėlius. Bet... nežinau net kaip sakyti, ar ačiū Dievui ir gal vis dėlto reikėjo palikti tai moteriai, tą Mariją, bet Iza, jo, toks vardas jos. Jo, sesuo Iza, žinau, kad jinai biški vyresnė buvo, man regis, vieneriais metais, gal daugiau, tik, like, don't judge me. Bet Iza pasiekė savo motiną ir kai surado Mariją, jinai tiesiog pasiėmė Mariją atgal ir parsinešė namo. Pasiėmė iš tos moters savo sesutę ir pasakė, atleiskit, mano mama biški kukų ir parsinešė namo. Aš nežinau, aš ką tik tai pramašiau tą visą pokalbį, aš net neįsivaizduoju, koks pokalbis turėjo būti tarp tos mažos mergaitės, kurie atėjo pasiimti savo dar jaunesnės sesers, pas visiškai nepažįstamą moterį. Bet žodžiu, Marija namie. Tad, ja, kaip ir sakiau, biški padrikai, Marijai buvo 2 metai. Jinai jau... daug kas pastebėjo, kad jinai jau kaip ir atsisakydavo kitų vaikų, kitų žmonių, neprisileisdavo labai nieko prie savęs. Ir apskritai Marija elgėsi labai šaltai. Jinai niekados, net kai ir susižeisdavo, neverkdavo. Kaip, tarkim, kiti vaikai. Pavyzdžiui, 2, 3, 4 metukų susimuši kokį kelienį, taigi iš karto pradės verkti. Visi žinom tą klyksmą, riksmą. Bet Marija niekados neverkė. Niekados nerodė tokių emocijų. Buvo pasakojimas, kad Marija, nežinoma, kiek jai metų tuo metu buvo, bet jinai žaislu labai stipriai trenkė dėdį į nosį. Buvo rašoma, kad, nu, ta prasme, kaip vertimas, tai kad talžė jam nosį. Bet aš net neįsivaizduoju, kaip tu gali kaip saugio žmogus leisti mažam vaikui tau, nežinau, ar nosas lūžo, ar kas, bet kad buvo krauju, okei? Okay? Tai kaip tu gali leisti mažam vaikui tau iš nosas paleisti kraujas. Nebent labai jautri nosas. Karočia, nevaikiškas bendravimas. Dabar daug kas sako, kad tokį elgesį iššaukė motinos toks, tai palieku, tai grįžtu, tai paliksiu tave kur nors įsivaikinti, tai paliksiu savo šeimai tave įsivaikinti, tai ne, tu grįžk pas mane, bet ne, aš tau visie nedodu jokio dėmesio. Va toks keistas motinos bendravimas su dukra privedė dukrą prie nežinojimo, kaip save išreikšti emociškai galbūt. Nes kiek aš skaičiau, aš negirdėjau, kad Marija būtų įmama į rankas, ar kad motina ją labai mylėjo, ar prižiūrėjo, ar ten apkabindavo, ar guosdavo, tokių dalykų negirdėjau, kad būtų buvę pas jo šeimoj. Nežinau, kaip dėl ar su broliu, nes jie išaugo gan normalus, nežinau, kas tiksliai jiems nutiko, bet jie tikrai nesielgė ar neužaugo tokie kaip Marija. Tad arba tai gali būti kažkoks tai pyktis, tas neigiamas kažkoks tai noras pakenkti vat būtent šitam viduriniam vaikui. Bet kokiu atveju, jokios meilės, jokios šilumos, jokio apkabinimo, toks dalykas gali labai stipriai paveikti vaiką emociškai. Ir galvojate, kad čia bloga motina? Pala, dar ne viską papasakojau. Pamenu tuos vaistus narkotikus, kad sakiau, jog Betty, motina, duodavo tuos vaistus narkotikus Marijai. Marijai ne vieną kartą buvo rasta ant mirties ribos, būtent dėl tų vaistų ir narkotikų perdozavimo. Tai yra, kad jai duodavo tiek daug, kad jinai galėjo mirt. Kai Marijai buvo 1 metai, jinai vos nemirė nuo kažkokių tai vaistų ir motina, Betty, mėgindama išsisukti, pasakė, kad oi, tos ten keletą tablečių buvo mano paslėpta užgrūstant ten kažkur tai, bet Marija matyt, būdama 1 metukų, kažkur ropojo ir atrado tos vaistus ir pasiėmė. Niekas nepatikėjo, nes pirmas dalykas, tie vaistai, kaip jinai papasakojo, kad ir kur ten buvo kažkokiam ten muzikos instrumente, kažkur šone užkišta. Niekas nepatikėjo, nes Marija, kaip kūdikio rankytės, buvo per trumpos pasiekti tos vaistus. Kitas dalykas, tie vaistai
buvo like acidic, like rūgštaus skonio. Tu kaip vaikas, tu kaip kūdikis, vienerių metų, jeigu paimsi kažką tai burną, nesvarbu kokios formos, spalvos ar kvapo bebūtų, jeigu tu paimi į burną ir tai būna rūgštu ar kažkas nemalonaus, tu išspjauni. Tu neimi dar ir dar ir dar. Nebent jos skonio receptoriai buvo kažkokie sugadinti. Kai Marie buvo treji, ją atrado su broliu, valgant vaistus, kabutėse, vaistus ir saldainius Smarties, kuriuos tą dieną nupirko teta Kathy. Motina mėgino išsisukti, sakydama, kad ai, vaikai rado šitos vaistus pas mane rankiniai ir juos išsiemė ir sumaišė su saldainiais ir suvalgė. Niekas nepatikėjo. Dar kartą, niekas nepatikėjo. Bet ta teta, aš dabar nežinau, ar tai buvo Elizabeth Bethy mamos pusės sesuo ar kažkas tai, ar tai buvo ten to Bilo vyro sesuo. Bet žodžiu, Kathy, Marie teta, tiesiog pasakė, kusi, gal tu nori, kad aš ją įsivaikinčiau. Aš su savo vyru, mes galim įsivaikinti Marie. Jeigu tu jos nenori, mes pasimsim ją. Tai žodžiu, jau ne vienas kartas, ne vienas žmogus, kuris pasako, kad mes ją galim pasimt. Jeigu tu jos taip nemėgsti, tai duok mum. Bet ji pasako ne. Ir nutraukė visus bendravimus su ta šeimos dalim. Įsižeidė. Per sunkiausią perdozavimą. Nežinau, kodėl negaliu pasakyti šitą žodžią, nesvarbu. Per sunkiausią perdozavimą Marie išgerė labai daug geležies tablečių. Geležies tabletės tai anemikams skirta, kurios priklausė Betty, kurios priklausė Marie motinai. Kai jinai išgerė tiek daug tų geležies tablečių, kas nėra gerai, nėra sveika šiaip tai, jinai prarado sąmonę, buvo išgabenta į ligoninę ir jai reikėjo išpumpuoti, išvalyti skrandį. Marie vaikystės draugė, kaip ir pati Marie, sakė, na, prisipažino, ar tai prisiminė vieną kartą, kad ta draugė matė, kad Marie motina Betty davė atseit vaistus, Smarties, saldainius, žinot, mes irgi šitos saldainius turėjom, kad davė tos vaistus ir kad atseit tie vaistai saldainiai privertė Marie susirgti. Ir susirgti jinai turėjo omeny turbūt tuos visus perdozavimus, kad jinai arba prastai jausdavosi, arba jau kitokio lygio, kad reikėdavo išvežti į ligoninę. Perdozavimas, ypač besivystančiam vaikui, gali pakenkti smegenų veiklai. Tad dabar daug kas šneka, kad būtent tų vaistų, narkotikų, nesvarbu davimas tokiai jaunai mergaitei, kaip Marie buvo, vos ne nuo pat gimimo iki, nežinau, 4-5, gal vėliau biški, pažeidė kažką tai jos galvoje, pažeidė jos smegenis, pažeidė jos tam visą mąstyseną. Tada motinos neprižiūrėjimas, tas negalėjimas emociškai savęs išreikšti, susidėjo į vieną ir padarė Marie. Ir galbūt dėl šių visų traumų, kurias teko patirti Marie, pakalbėsime apie tai, ką jinai padarė vėliau. Bet grįžtant prie motinos, kas negerai su motina buvo? Jinai buvo dramos karalienė. Kaip visi sakė, jinai buvo dramos karalienė ir jinai tiesiog mėgdavo kelt isterijas ir ieškot, kaip gaut dėmesio. Gali būti, kad jinai kentėjo nuo Münchhauseno sindromo. Ir jinai būtent naudojo savo dukterį Marie, girdydama ją tabletėmis ir įvairiais narkotikais, kaip būdą gauti dėmesio iš kitų žmonių. Nes kas kart, jeigu kažkas tai atsitikdavo, Marie visi kaimynai subėgdavo ir maždaug, hei, ar viskas gerai, ar galim padėti kažkom tai. Bet į kartą pamelavo visiems, savo kaimynams ar tai šeimos nariams, kad Marie pervažiavo mašiną. Buvo paminėtas sunkvežimis, žodžiu, nesvarbu, Marie pervažiavo. Mašina, sunkvežimis, nesvarbu. Bet tada ant kitos dienos jinai prisipažino, kad ne, aš tik pamelavau, Marie viskas gerai, jinai sveika gyva. Kitu atveju Marie buvo iškritusi pro langą, bet apie tai daugiau jokių kitų smulkmenų neradau. Tad tai irgi galėjo būti tiesiog kažkoks tai prasimanimas, kad Betty gautų dėmesį. Ir jeigu šiaip tai domitės tais visais tikrais nusikaltimais, galbūt esate girdėję apie tą Münchhauseno sindromą, nes ne viena motina
Ne viena serijinė žudikė, ne vienai serijiniai žudikiai buvo nustatyta esant tam Munchausen'o sindromui. Pavyzdžiui, Dee Dee Blanche, Gypsy's Rose mama, gal kiek mažiau žinoma Beverly Alit, kuri nužudė 4 vaikus, 3 mėgino nužudyti, o 6 fiziškai sužalojo. Aš esu girdėjusi video apie Martha Woods, dar viena tokia serijinė žudikė, kuri žudė ne tik savo vaikus, bet ir kitų vaikus. Šis sindromas dažnai paveikia moteris, kurios nenori vaikų, kurios tiesiog buvo priverstos turėti vaikus, arba dėl, tarkim, jeigu jos buvo išprievartautos ir tada taip pastojo ir joms teko pagimdyti, nes ne visi supranta, kad taip, abortas galbūt yra baisus dalykas, kai kam pagalvoti, bet kai tokios situacijos atsitinka, like, aš pavyzdžiui nenorėčiau, kad mano vaikas pagimdytų, kad ją išprievartautų ir tada pagimdytų vaiką to prievartautojo. Aš negalėčiau leisti, aš nenorėčiau. Fuck this shit. Dar kitas dalykas, žodžiu, kodėl Munchausen'o sindromas gali atsirasti motinoms moterims, tai sutraumuotos vaikystės irgi. Išnaudojimas, įvairius seksualinis išnaudojimas, manipuliavimas, tai irgi gali pakenkti iki tokio lygio, kad paskui jos užaugusios nori kažkokio tai dėmesio ir vienintelis dėmesis, kurį jos moka gauti, tai yra kieno nors mirtis. Ir lengviausias dalykas kažką tai nužudyti, tai turbūt yra labai jaunas tavo pačios vaikas. Ir šis Munchausen'o sindromas taip pat gali paaiškinti, kodėl Betty nekentė Marie, bet nenorėjo jos niekam atiduoti. Marie buvo tas vaikas, kurią jinai galėjo lietai žudyti, žaloti, tiesiog išsilieti ant to vargšo vaiko, ant Marie. Pasak sesers ir brolio, jie nieko apie tai nežinojo. Tad aš tiksliai nežinau, ar čia mėginimas kažkaip tai ginti motiną, ar tikrai jie nieko nežinojo, ar Marie galbūt visą tai, arba išsigalvojo, arba Marie tai savo pati darė ir tiesiog iškėlė tai kaip į didesnį burbulą. Daug teorijų. Kita trauma, kuri galėjo įtakoti, kodėl Marie norėjo taip nuo visų atsiriboti, buvo tai, kad jinai turėjo geriausią draugą. Ir Marie vieną dieną žaidė su tuo savo geriausiu draugu, ir draugas, kažkaip tai dabar nežinau kaip, nes nebuvo parašyta tiksliai, bet jį partrenkė autobusas ir jisai staigiai toje vietoje ir mirė. Ir baisiausia tai, kad Marie visą tai matė savom akim. Tai yra, kad autobusas partrenkė jos geriausią draugą priešais jos akis. Ir kiek skaičiau, tai buvo pirmasis draugas jos gyvenime, kuris suprato ją, kuriai tiesiog buvo labai malonu su juo būti. Jie visą laiką žaisdavo kartu, jie atrodė, kad buvo laimingi. Ir tada, kai tas draugas mirė, Marie pagalvojo, aš vėl nieko nebeturiu, aš vėl turiu mamą, kuri mane skriaudžia ir nemylė, ir visi kiti vaikai gal neverti mano dėmesio, arba tiesiog nebuvo įdomus jai bendrauti, arba buvo tiesiog vaikų, kurie, na, žemino ją ar skaudino. Trečia, ir čia turiu perspėti tuos silpnesnius žiūrovus. Betty, kaip jau pasakiau, dirbo prostitute. Ir jinai dirbo ne tik Glasgow, bet, kaip suprantu, jinai dirbo ir pas save tą miestelį. Ir aš net neįsivaizduoju, kur jos sutuoktinis buvo tuo metu, tas Billy. Bet jinai parsivesdavo vyrus namo. Vieno kambario butas, ar tai namas, ar tai butas, bet buvo vienas kambarys. Ir jinai tai už pinigus su tais klientais, žinot, patys ką darydavo. Bet jinai už pinigus taip pat leisdavo tiems vyrams seksualiai išnaudoti Marie, kuriai tuo metu buvo mažiau nei 5 metai. Kaip Marie rašė, jai prasidėjo, man regis, kai buvo 4-5 metai. Tad įsivaizduokit, trauma po traumos, tave nori motina nužudyti, tau neduodo jokio dėmesio, tave pastoviu palieka, pastoviu susigražina vien tik tai tam, kad vėl apleist, vėl duot kažkokių narkotikų vaistų ir ant galo tave savo klientams pardavinėja. 1961 metai. Marie pradeda eiti į darželį. Ji beveik visada buvo neklaužda, pasakojo auklėtoje. Ta pati auklėtoje netgi buvo atsiminusi, kad Marie, kaip jinai pati matė, vieną kartą, vieną dieną
uždėjo rankas mergaitėje ant kaklo ir pradėjo smaugti ją. Ir kai ta auklėtojo mokytojo pasakė, hei, taip negalima daryti, jinai gražiai atsisuko į auklėtoją ir paklausė, kodėl, ar tai gali ją nužudyti. Darželį jinai buvo vieniša. Kiti vaikai ją erzino, kaip ir vaikai, kaip ir darželis. Ir jinai juos spardydavo, muždavo, žnaibydavo. Bet ką labiausiai atsimena visi, tai kad jinai buvo labai didelė melagė. Jinai visą laiką stengdavosi kuo daugiau meluoti, kad tik tai parodyti save kaip geresnė, kaip stipresnė, protingesnė. Ir taip, jinai buvo tikrai protingas vaikas, bet jinai tiesiog mėgdavo meluoti. Ir galbūt netgi tai nėra labai nesuprantamas dalykas, nes kai tu gyveni tokioj situacijoj, kartais tavo mintys nukrypsta kažkur, tai kur tu pradedi fantazuoti ir galbūt jinai norėjo, kad visi ją matytų ne taip, kaip jinai gyveno, bet taip, kaip jinai norėjo gyventi ir dėl to jinai melavo. Iki pat tada, kai Mari sukako 10 metų, visi ją žinojo kaip agresyvę ir nenuspėjamą, ypač kai žaisdavo su jaunesniais vaikais. Na ir dar, žinoma, jai patikdavo vandalizuoti visokius apleistus pastatus. Tas miestelis, kur jie tenais gyveno, buvo neturtingas. Iš visos Anglijos, kiek aš girdėjau, tai buvo vienas iš tokių neturtingesnių rajonų. Tai kitų rajonų, bet miestų. Įsivaizduokit, jeigu sako, kad neturtingas miestas, tai tame mieste dar neturtingesni rajonai, dar baisesni rajonai, negu rastumėt kur nors kitur Anglijai tuo metu. Ir žaisti apleistose pastatuose nebuvo kažkas tai naujo. Nebuvo nieko keisto. Visi aplinkui žinojo vienas kitą, kaimynai žinojo visų vardus, kaimynai žinojo visų vaikų vardus ir tiesiog prižiūrėdavo vienas kitą taip. Ir hell, Ignalina, pavyzdžiui, nėra labai prastas kraštas. Aš net žaisdavau apleistose pastatuose ir tiesą sakant, daug smagiau būdavo žaisti kažkur tai apleistam pastate, negu kur nors kieme. Na ir dar prie to viso pridedant, jinai dar biškį ir vogdavo. Žodžiu, ėjo prieš sistemą, kiek tik galėjo. Na ir kaip dabar jau suprantate, jei virš 10, prasideda žmogžudystės. Kelias savaitės prieš pirmąją žmogžudystę Mari elgėsi keistai. Tai yra, visi ją ir taip žinojo, kad jinai keistai elgdavosi. Nu, kartais ateidavo pamasažuot jaunesniem vaikam kaklus ir panašiai. Bet tuo metu sakė, kad jos elgesys buvo dar keistesnis. Čiaudysiu. 1968 metais, gegužės 11 dieną, Mari žaidė apleistame pastate su 3 metų berniuku. Berniukas tenais sunkiai susižalojo nukritęs, bet nebuvo pasakyta, kur tiksliai jisai nukrito, ar pačiam pastate, ar nuo pastato kur nors lauke, bet žodžiu, tėvai manė, kad tai buvo tiesiog nelaimingas atsitikimas. Kitą dieną 3 moteris atėjo į policiją ir pasiskundė, kad Mari smaugė jų dukteris. Aš nesijuokiu. Ką policija padarė? Nes mes žinome iš šitų visų istorijų, kad policija tikrai dirba savo darbą. Aš nieko nesakau, ačiū visiems pareigūnams už jūsų gerą darbą, paprasčiausiai. Anksčiau policija kažkaip nenorėjo daryti savo darbo. Aš labai viliuosi, kad dabar visi čia viską tvarkingai daro. Bet žodžiu, policija atėjo pasikalbėti su Mari. Biškį tokį nu davė. Niekas nieko ir decit paleido ją namo. Nu nežinau, man reikės atėjo pasiainimus. Ir tada tiesiog, okay, daugiau taip nedaryk, daugiau nesmauk mergaičių. Ir, Mari maždaug, yeah, okay. Ir tuom baigės. Tais pačiais metais, gegužės 25 dieną. Likus dienai iki jos 11 gimtadienio, Mari, vėl apleistame pastate, pasmaugė 4 metų berniuką, kurio vardas buvo Martin Brown. Kai pasmaugė berniuką, jį tada pasišalino iš tos įvykio vietos, nuėjo pas savo draugę Normą ir ją pasiėmė ir atseit maždaug, kaip su manim, aš tau kai ką parodysiu. Norma tuo metu buvo 13 metų ir jos buvo labai geros draugės. Ir tiesą sakant, Normos irgi pavardė buvo Bell, jos nėra iš tos pačios šeimos, tiesiog čia toks mini sutapimas ir tiek, bet jos nėra niekuom susijusios. Jos tiesiog buvo draugės iš to paties miestelio, bet ne iš tos pačios šeimos. Nežinau, kodėl jis pasikvietė Normą
kad pamatytų, ką padarė su tuo berniuku. Be šiek tiek kraujo ir seilių ant berniuko veido nebuvo jokių kitų smurtinių žymių. Šalia jo gulėjo buteliukas nuo vaistų, jeigu tiksliau tai nuo nuskausminamųjų. Ir policija pamanė, kad Martinas rado tą buteliuką su nuskausminamaisiais vaistais ir juos visus išgėrė. Ir tai tiesiog yra dar vienas atsitiktinumas, kad apleistam pastate mirė berniukas. Martino Brauno tėvai pažinojo Mary. Ir Mary po kelių dienų užsuko, tiksliau po mirties, po laidotuvių, užsuko pas to berniuko tėvas ir tiesiog klausinėjo motinos, kad kaip laikotės, kaip jaučiatės, kaip Martinas, maždaug. Ir iš pradžių motina galvojo, kad gal jis tiesiog atėjo paguost manęs, gal jis tiesiog nelabai žino, kaip žodžius sudėliot ar kaip reaguot, nes neatrodė, kad jinai buvo per daug nusiminusi. Ir gal tiesiog kaip vaikas, na, okei, okay, maždaug labai mielą atėjai čia manęs paklausinėt, kas kaip, like, Bet tada Mary paklausė, ar galiu pamatyti Martiną. Ir motina pasakė, ne, Martinas miręs. Ir Mary pasakė, aš žinau, kad jis miręs, aš noriu pamatyti jo karstą. Ir motina biškį sutriko, bet iš karto, like, atšoko ir užtrenkė duris priešais Mary veidą. Nes Mary buvo, sakė, vos ne kaip šypsena, kaip su džiugsena, džiugia, su džiaugsmu, paklausė to klausimo, ar gali pamatyti Martiną, kas šiek tiek sutrikdė ir išgazdino motiną ir pagalvojo, kad nesveika šitą mergaitę, žodžiu, užtrenksi duris ir tuom baigsis. Netrukus po to, Mary ir jos draugė Norma įsilaužė į vaikų darželį. Aišku, ten viską išmėtė, išdarkė, bet ten paliko raštelį. O jose buvo parašyta štai tai. Žodžiu, raštelis prisipažįsta, kad nužudė Martiną. Raštelis. Kad ir kas parašė tą raštelį, prisipažino, jog nužudė Martiną. Ok? Policija pagalvojo, jog tai buvo liguista išdaiga. Ir nubraukė. Like, na, okay, tiek to. Tas darželis buvo žinomas, kad jį dažnai įsilauždavo. Ir galų gale po šito karto darželis įsigijo signalizaciją. Po kelių dienų, patruliuojant aplinkui visur, prie darželio, Mary ir ta, koks jūs vardas? Norma. Buvo pastebėtos prie to darželio. Ne viduje, ne kažką tai, bet jau jos šiuo maždaug mėgino kažką tai sukti. Ir policija, kai jas pamatė, supasakė, ką jūs šiuo maždaug darot, eikit namo. Dar priduriant prie tų raštelių buvo keletas gramatinių klaidų. Raštas irgi buvo labai toksai vaikiškas ir vėliau byloje tyrėjai padarys daugiau visokių ekspertizų ir nustatys, kad raštelis buvo parašytas tiek Mary, tiek tos jos draugės, kurios vardą pamirštų Norma. Tiek Normos, tiek Mary. Kad maždaug tai Mary parašo vieną žodį, tai Norma parašo vieną žodį, tai ten maždaug po sakinį ar po žodį ar kažkas tai tokio, bet jos abi prisidėjo prie tų raštelių rašymo. Tais pačiais metais, Liepos 31 dieną, Mary ir Norma pasmaugė 3 metų berniuką, kurio vardas buvo Brian Howe. Štai vardas pavardė. Ta kartą Mary ne tik pasmaugė, bet ir žirklėmis sužalojo berniuko kūną. Tai yra, jisai išsidirbinėjo iš berniuko kūno. Perspėjimas, silpnų nervų žiūrovams, biški praskipinkit ten kokias 50 sekundžių, aš dabar pasakysiu, ką jinai tokio padarė su to kūnu. Jinai pasiėmusi tą žirkles, subraižė berniuko kūną, subadė jo šlaunis ir aš kaip suprantu su tom pačiom žirkliam, nupjovė, nukirpo 3 metų berniuko penį. Aš nežinau, kaip draugė leido, buvo sakoma, kad draugė buvo labai... IQ nebuvo didelis. Ir jinai tiesiog viską darė, ką Mary pasakydavo. Bet tai... Oh my god.
Ok, bet dar ne viskas. Kai Braino sesuo atėjo ieškoti savo broliuko, Mary su ten tą draugę, Norma, vėl vardą pamiršau. Žodžiu, Mary su Norma priejo prie sesės ir maždaug, hei, mes tau galime padėti ieškoti tavo brolio, kurį mes ką tik žudėm. Kai pagaliau Braino kūnas buvo rastas, visame mieste kilo panika. Per 2 mėnesius buvo nužudyti 2 berniukai. Turim kažkokį psichopatą, manijaką, kuris žudo vaikus. Taip pagalvojo miestelėje gyvenantys žmonės. Policija, žinoma, atvyko į vietą ir ėmė tiesiog surinkinėti visus vaikus ir juos klausti, apklausinėti, ar galbūt kas nors, ką nors matė, kas galėjo nutikti šiam berniukui. Dar plus, biškim, perspėjimas, okei, kai berniuko kūnas buvo jau paimtas ir išvežtas į morgą ir kai jo kūnas jau pilnai visiškai atvėso, buvo rastos žymės ant kūno. Tai yra, kad arba su kažkokiu peiliuku ar galbūt tom pačiom žirklėm, ant berniuko krūtinės buvo išraižyta N raidė, bet tada buvo pakeista į M. Like, iš pradžių buvo N, tada pakeitė į M. Ar ten viršaus užrašė, ar tiesiog dadėjo ten kažkaip kažką. Bet mergaitės nusprendė paženglinti berniuko kūną tada, kai jį nužudė. Aš suprantu Mary, nes mes žinom Mary vaikystės istoriją. Bet Norma! Ar tau Norma? Galvoji! Kai buvo parašyta policijoje, atakos metu, panaudotos jėgos trūkumos leido manyti, kad Briano žudikas galėjo būti vaikas. Ten, ten, ten! Pagaliau, nebeieškomas kažkoks suaugęs žmogus, pagaliau yra galvojama, kad tai galėjo padaryti kuris nors iš vaikų. Ir kaip sakiau, 100 vaikų buvo apklausti, norint sužinoti, kad galbūt ar kas nors matė, kas nutiko Normanui. Normanui? Brianui. Kaip sakiau, 100 vaikų buvo apklausti, prie jų taip pat ir Norma su Mary, ir jų interviu buvo biškė kitoks nei kitų vaikų. Jos labai domėjosi byla, jos labai domėjosi, kas tam berniukui nutiko. Nu ir žinoma, ačiū Dievui, tai paskatino policiją įtarti jas. Briano laidojimo dieną Mary buvo pastebėta su visais. Buvo rašoma, kad jinai ten tykojo už namo ir maždaug juokėsi ir trynė rankas, bet aš kai žiūrėjau video apie šią visą istoriją, buvo sakoma, kad vienas iš pareigūnų atvyko į laidotuves ir Mary buvo laidotuvėse taip pat ir policininkas tiesiog pastebėjo, kad Mary visą laiką šipsojosi ir netgi tai biški trynė rankas kažkaip tai ir policininkas pagalvojo mintise, kad čia jinai. Ir jeigu aš nieko nepadarysiu, mes turėsim dar vieną auką. Like, jis suprato, jis pamatė ją. Jinai turbūt galvojo, kad nieks ją nežiūri, bet jis pamatė ją ir iš karto suprato, kad jinai padarė tai. Norma ir Mary buvo dar kartą pakviestos į interviu, į tą visą tardymą. Ir Mary nujausdama, kad shit, negerai, sugalvojo melą. Ir jinai pamelavo, kad, aš mačiau berniuką, mes žaidėm su Brianu, nes policija pasakė, hei, mes turim liudininkų, kurie matė, kad tu žaidėjai su Brianu tą dieną, kai jisai mirė. Ir Mary maždaug, aš žaidžiau, bet tada atėjo kitas berniukas, ir tas berniukas, 8-metis berniukas, trenkė Brianui, ir aš tiesiog palikau juos tam besimušant ir tiek, ir aš daugiau nieko nežinau. Bet tas 8-metis berniukas, kurį jinai mėgino pakišt, net nebuvo mieste. Jis išvažiavęs su savo šeima ten kažkur patostogauti Anglijoje buvo. Tad jo mieste nebuvo. Ir jinai biški susifeilino. Vos nepamiršau pasakyti. Dar prieš tai, kai sužinojo, kad berniukas buvo išvažiavęs patostogauti su tėvais, Mary pasakė, aš mačiau tą berniuką su žirklėmis. Policija niekam nepranešė, jog rado žirklės šalia berniuko kūno. Niekas apart policijos ir žudiko. Niekas kitas daugiau. Nežinojo, kad žirklės buvo rastos. Policija tik pasakė, kad buvo rastas berniukas. Ir viskas.
Niekas nieko apie žirklės nežino. Tad Marijai du kartus susipeilino. Galų gale Norma su Marijai palūžo. Na, jeigu taip galima sakyti. Norma palūžo ir pasakė, kad taip, Brianas buvo nužudytas ir aš buvau tame visame įvykyje, bet Marijai buvo ta visa iniciatorė. Jinai smaugė. Aš tiesiog stebėjau, žiūrėjau ir galbūt kažką mini ten dariau, bet aš tikrai jo nenužudžiau. Marijai viską atliko. Marijai viską padarė. Kai Marijai buvo paklausta, Marijai stengiasi iš pradžių mesti Normą po ratais, bet policija pastebėjo, kad jų, tiesą sakant, emocinis stabilumas buvo labai labai ryškiai skirtingas. Tai yra, kad Norma buvo kaip visi vaikai. Jinai labai pergyveno, jinai labai jaudinosi ir jinai tikrai atrodė išsigandusi. Kur Marijai tiesiog sėdėjo, atsakinėjo į klausimus, kaip niekur nieko. Ir policija labai greitai pastebėjo, kad Marijai neturėjo jokių emocijų. Jokio gailio šio berniukui nieko. Ir netgi kai norėjo taip savo tą geriausią, geriausią draugę pastumti ir taip numesti paratais policijos, jinai tiesiog tada pasakė, okei, aš nužudžiu. Ir decid. Be jokių emocijų, be nieko, aš taip padariu. Na ir dabar abi dvi mergaitės yra kaltinamos abiejų berniukų nužudimais. 1968 metais gruodžio 17 dieną Newcastle Assize mieste Norma Bell buvo išteisinta, tačiau Marie Bell buvo nuteista už abiejų berniukų žmogžudystės. Marie psichologai, terapeutai, kad ir kas ten ją prižiūrėjo, patikrino, jai nustatė klasikinius psichopatijos simptomus. Žodžiu, jinai buvo psichopatė. Teisėjas Justice Cusack, ponas Justice, nustatė, kad Marijai yra per daug pavojinga tiesiog palikti va taip visuomeniai ir mėginti ją perauklėt, jog jinai buvo labai didelė grėsmė vaikams, ypač jaunesniems vaikams nei ji. Todėl nusprendė, kad nors ir jinai yra ten 11 metų, mes ją visien turim kažkur uždaryti, kažkaip nuteist. Ir ji buvo nuteista at Her Majesty's pleasure. Kitaip paaiškinant, kas tai yra at Her Majesty's pleasure, tai yra neterminuota laisvės atėmimo bausmė. Tai yra, kad teisėjas ar kad ir kas kam paskyrė prižiūrėti Marijai, dabar turi teisę ir nustato, kiek laiko jinai kur sėdės. Kiek kalės, kiek sėdės ir kiek metų jinai turės atkalėti šiai visų dėl šios bausmės. Suprantat, okei? Okay? Aš stengiuosi paaiškinti. Tais laikais nebuvo jokių kalėjimų ar kažkokių tai nepilnamečių institucijų, kur jie galėtų priimti 11 metų mergaitę. Iš pradžių buvo išsiusta į Red Bank skyrių St. Helens, Lancashire. Beje, į tą pačią įstaigą, į kurią po 25 metų apsigyvens Džono Bulgerio vaiko žudikas. Deja, aš negaliu rodyti nuotraukų, nes pagal Anglijos įstatymus aš galiu gauti 2 metų atėmimą, jeigu parodysiu nuotraukas. Bet žodžiu, internete yra pilna, todėl aš nemanau, kad jeigu taip plip, greitai parodysiu, būsiu nubausta. Bet žinau tą dalyką, kad negalima rodyti tų žmonių nuotraukų. Informacija, kad negalima rodyti jų nuotraukų, žinau būtent iš to video, kurį padarė Count Dankula. Count Dankula. Taigi, kodėl Marijai tai padarė? Visiems įdomus klausimas ir Marijai buvo paklausta ir jinai pasakė iš malonumo. Aišku, turbūt niekam nepatiko toks pasakymas. Bet kaip tu gali tikėtis, kad vaikas žinos, kad jai kažkas tai su galva negerai ir kad jinai pasakys, hei, man su galva negerai, štai mano visa vaikystė, kurią aš turėjau, štai kaltinkit mano motiną, štai kaltinkit va šitavo vyrą, kuris yra skaitomas kaip mano tėtis, ir aš visiškai nežinau, kur mano biologinis tėvas, tai maždaug, gydykit mane, nekaltinkit manęs. Bet galbūt jinai taip nesijautė. Galbūt vis dėl to jinai iš tikrųjų tai darė, nes jauto kažkokį tai malonumą. Nes jeigu jai buvo nustatyta, kad jinai buvo biškai psichopatė. Gal, bet aš vis vien manau, kad tas toks psichopatiškas elgesys atėjo būtent dėl to, kokią vaikystę jinai turėjo. Net ne vaikystę, like, oh my god, nuo 1 metų, kai tu esi kūdikis,
Tokį gyvenimą turėt. Wow. Norma Bell, tiesą sakant, buvo laikoma bendrininkė ne savo noru. Ir kiek aš žiūrėjau video, tą vargšelę Normą, ją pastojai vadindavo kvaila. Tipo, jos akių lygis net ten labai didelis, ne labai aukštas buvo. Plius jinai buvo vyresnė ir jaunesnė mergaitė ją manipuliavo. Dar ir dėl to jinai nebuvo ten tokia maždaug protinga. Ir like, come on. Vaikai yra vaikai, okei? Okay? Nesvarbu, kiek ten jom metų ar kokie. Nesvarbu, kaip lengva padaryti įspūdį. Negali tu taip vadinti vargšo vaiko, kad maždaug... Norma buvo tiesiog pusdurnė, nes jinai sekė jaunesnė Marie, kuri ten maždaug 2 metais jaunesnė buvo. Like, aš taip nepadaryčiau. Aš buvau vaikas, bet netoks durnas. Jūs turbūt tada nesusidėjote su manipulistais ir niekados nepatyrėte to viso manipuliavimo, jeigu mėginsite sakyti, kad jūs niekados neužkipsite ant jokio žmogaus manipuliavimo. Nesvarbu, koks jaunas, senas, mažai patyręs vyras, moteris, bebūtų tas žmogus. Ir nesvarbu, kad ten buvo kelių metų skirtumas tarp tos Normos ir Marie. Joms patiko būt draugiam, joms patiko žaist kartu. Ir galbūt Norma irgi buvo, galbūt Norma tiksliau turėjo ne pačią geriausią vaikystę, nes kai buvo rašoma, kai buvo sakoma, Marie ir Norma visą laiką turėdavo planų, kaip kažką tai blogo padaryti, kad jie sučiuptų ir išvežtų kuo toliau nuo namų. Ir galbūt tas visas toks nenorėjimas gyventi ten, kur jos gyveno, jos taip ir suartino. Ir galbūt Norma ir buvo vienintelė Marie draugė, nes pamatė, kad vienintelė Norma turėjo tokį panašų gyvenimą. Aš nežinau, čia tik tai mano teorijos, okei? Okay? Štai kodėl man įdomu išgirsti jūsų teorijos komentaruose. Po to Red Bank skyriaus, ji buvo perkelta į Askham Grange Open Prison. Atviras kalėjimas. O tenais jinai gyveno, viskas tvarkoja, bet 1977 metais Marie pateko į antraštes, nes jinai pabėgo iš to kalėjimo, trumpam pabėgo iš to kalėjimo. Jos priežastis, jinai norėjo tiesiog netekti nekaltybės. Jinai norėjo prarasti savo nekaltybę su belenkuom. Jinai tiesiog paspruko iš to kalėjimo, open jail by the way, open prison, ir jinai ir jos priežastis buvo kažkur kažkaip belenkaip netekti nekaltybės. Like. But hey, jeigu Marie sakė, kad jinai buvo seksualiai išnaudota, kai jinai buvo 4-5 metų, apie kokią nekaltybę jinai dabar šneka? Tad aš čia va taip tokį maždaug diskusiją su savim turiu. Ar ta nekaltybė maždaug buvo daugiau kaip moralinė nei fizinė? Nes visų pirma, jeigu tu nesimyli, jeigu tu neturi jokio sekso, viskas susitraukia ir kai tu vėl pradedi intimius aktus, susiradęs normalią partnerį, iš pradžių gali skaudėti ir tai gali pasirodyti kaip tas nekaltumo turėjimas. Which is fucking bullshit. Bet žodžiu, jai pavyko pabėgti, jinai pabėgo ir jinai žurnalistam, aš kaip skaičiau, aš neskaičiau to, bet aš skaičiau, kad jinai detaliai žurnalistam aprašė, kaip jinai prarado savo nekaltybę. Jai pasisekė per vieną naktį, čiut neužspringau, jai pavyko per vieną vakarą rasti vaikiną, prarasti nekaltybę ir tada jinai po 24 valandų manegis buvo surasta ir atgabenta atgal. Kaip ją nubaudė tame kalėjime? Jos bauda buvo 28 dienų privilegijų netekimas tame kalėjime. Dar vienas dalykas. Dabar tiksliai nepasakysiu, kuriame iš tų visų kalėjimų, institucijų tiksliau. Tiesiog sakykime institucijos, bus lengviau žinot, suprast man. Gita Sereni, jinai rašytoja, ir jinai susisiekė su Marie, kai buvo vienoje iš tų institucijų, ir maždaug, hei, gal tu norėtum man papasakoti visą savo gyvenimą, kad aš galėčiau parašyti knygą apie visą tai. Ir Marie sutiko. Ir kai Gita parašė tą knygą, Marie gavo 50 tūkstančių svarų. Tais laikais, 70, 80, 50 tūkstančių svarų. Aš nežinau, kiek tai būtų pinigų šiai dienai, bet už
50 tūkstančių svarų, man regis, tais laikais tu galėjai nusipirkti visai padorų namą. Dabar tu turi apie 150 išleist, kad nusipirkt kažkokį savartyną. Bet tais laikais tai buvo labai geri pinigai. Knyga vadinasi Cries Unheard – Why Children Kill – The Story of Marie Bell, Book by Gitana Sereny. Ir vertimas būtų Vaikų verkimas, kodėl vaikai žudo Marie Bell istoriją. Tai matyt, ta knyga nėra vien tik tai apie Marie, ta knyga matyt apžvelgia ir apskritai bendrai, kodėl vaikai žudo. Nes tai yra gan retenybė. Abiejų berniukų šeimos, sužinojusios, kad Marie gavo tokią pinigų sumą, labai supyko ir protestavo prieš šį visą dalyką ir norėjo, kad Marie tuos pinigus atiduotų, paaukotų. Ką aš nežinau, ką Marie padarė su tais pinigais, bet negirdėjau, kad jinai kažkam kažkaip paaukotų juos. Ir kitas liūdnas dalykas, taip liūdna, kad berniukai mirė, kad berniukai buvo nužudyti. Ir galbūt jums nepasirodys tai kaip labai žiauri istorija. Man gal čia tik tai vienai, bet aukų šeimos taip pat buvo sutraumuotos viso šio dalyko. Ne vien tik tai dėl to dalyko, kad vaikas buvo prarastas, bet jau kaip suprantate, žurnalistai neatsikniso ne vien tik tai nuo Marijai, bet jie neatsikniso ir nuo aukų šeimų. Ir juos sekdavo visur, mėgindavo fotografuoti, todėl šeimos slapstydavosi, viena persikėlė netgi į kitą miestą. Kiek žinau, viena motina tai išsiskyrė su savo vyru. Su vyru viskas buvo tvarkoje, jinai paprasčiausiai pati negalėjo atlaikyti viso to galbūt. Ir jinai pasiėmusi vaikus išvyko į kitą miestą, kiek dabar žinau, kiek skaičiau, jinai turi kitą vyrą ir kaip ir jau geriau. Kita motina, žinau, kad jinai labai, labai gilią depresiją turėjo iki tokio lygio, kad jinai nebegalėjo prižiūrėti kitų savo vaikų. Ir taip gavosi, kad tie vaikai kad ir turėjo fiziškai motiną, bet jie neturėjo tos motiniškos meilės. Ir tie vaikai tada paskui atėjo ir viešai pasisakė, jau kai jau buvo suaugę, jie viešai pasisakė, kad Marie nužudė mūsų broliai, bet jinai tuo pačiu nužudė ir mūsų visą šeimą, nes po tos mirties mes paprasčiausiai nebeturėjom normalaus gyvenimo daugiau. Kitas dalykas, po to, kai nuteisė Marie, žiniasklaida, kaip jau ir minėjau, labai domėjosi ją. Vis dėlto tai buvo didelė naujiena Anglijoje, kad tokia jauna mergaitė, vaikas, galėjo apskritai kažką tai nužudyti. Ką jau kalbėt apie kitą mažą vaiką. Bet žurnalistai, žinoma, sekė ne vien tik tai Marie ir ne vien tik tai aukas, bet ir Marie motina. Betty, jeigu taip galima sakyti, ne tik pardavinėjo savo dukrą, nu, aš nežinau, ar čia tiesa ar ne, bet ką Betty tikrai darė, tai pardavinėjo savo dukters istoriją. Tai reiškia, kad jinai davė interviu už pinigus, kad jinai nešdavo tai žiniasklaidai, tiem visiem bulvariniam laikraščiam, Marie visokios rašytus aprašymus, ten kažką, tai nu bent jau jinai teigia, kad čia yra mano dukros, va, imkit, dėkit, bet man sumokėkit, jeigu norit gauti visus jos tokius mini daikčiukus. Kol Marie kalėjo tuose visuose institutuose, Betty iš tikrųjų stengiasi dažniau lankyti Marie ir vienu momentu jie netgi galvojo, bent jau Betty pati motina galvojo, kad jų santykiai su dukterim gerėjo, su ta dukte gerėjo, bet jinai tada gavo laišką, kuriame buvo parašyta, čia parodysiu, bet neskaitysiu, long story short, mama, tu kalta, prisipažink, kad mane paleistų. Tai kaip jau ir suprantate, vis dėlto Marie kaltino savo mamą, kad hei, tavo kaltė yra. Viską, ką tu man padarei vaikystėje, būtent dėl to aš taip ir užaugau. Mano grifka labai durna, nežinau kodėl. Ir maždaug nesijuokit. Betty tai padavė ir televizijai interviu. Ir kiek aš žiūrėjau tą interviu, Betty biškiai atrodė tokia apsnūdus. Tokia intoxicated. Neblaivi, kitaip sakant. Ir aš neketinu nieko teisti, aš neketinu nieko sakyti šiuo atveju, galbūt ir jinai buvo intoxicated. Ar tai galėjo būti kažkokie tai narkotikai, ar vaistai, ar alkoholis. Nes daug aš nekėjau, kad na, jinai vis vien naudoja tą alkoholį.
Kaip tu kaip motina, nesvarbu, ką be padarėjai savo vaikui, nesvarbu, kaip, ką blogo padarėjai tam vaikui ir nesvarbu, ką tavo vaikas padarė, bet kaip tu gali gyventi su mintimi, jog tavo vaikas nužudė du mažesnius vaikus ir dabar visa šalis kalba apie tavo dukrą ir apie tave. Tad aš kažkaip galvoju, kad galbūt jinai iš tikrųjų mėgino vartot kažkokius tai vaistus, alkoholį ar kažką, kad užgniaužt viską, ką jinai jautė tuo metu. O interviu tiesiog darė, nes reikėjo pinigų. Nes, kaip sakiau, tas Billy buvo areštuotas už ginkluotą apiplėšimą ir jinai turėjo dar kelias vaikus. Galbūt jinai tiesiog nebenorėjo savęs pardavinėti ir matė šį būdą, kaip, vat, okei, gaukim pinigų, bent jau iš tos istorijos, bent jau kurį laiką. Aš nežinau, kaip aš kovočiau su tą mintimi, jeigu, tarkim, mano vaikas kažką tai nužudytų. Žinoma, mylėčiau ir stengčiausi visiems būti, nes hei, jeigu mano vaikas nužudė, galbūt aš kalta dėl to. Ir mane tai turbūt, mane turbūt labai tai nuliūdintų. Ir aš galbūt ir gimčiausi kažkokiu tai vaistu ar kažko tai. Nežinau, tikiuosi, kad niekados gyvenime to nenutiks. Grįžtant prie Marie, pasirodo, jos reabilitacija buvo tokia gera, kad 1980-aisiais jinai buvo paleista į laisvę, į viešumą, į bendruomenę. Man regis, 8 metai praėjo, 12 metų praėjo. Nežinau, kodėl buvo 12 ir 8, 12 tai nuo nuteisimų, nuo dienos, kada jinai buvo nuteista, iki galbūt paskutinės dienos tose institucijose, arba 8 metai, kad galbūt griežtesnėje institucijoje jinai turėjo tą visą perauklėjimą ir dėl to skaitosi, kad jinai po 8 metų, kad tik tai 8 metus jinai atsėdėjo už šį nusikaltimą. Bet kokiu atveju Marie buvo suteikta nauja tapatybė, kaip ir gyvenamoji vieta. Tiesiog jie taip norėjo apsaugoti nuo bulvarinio dėmesio. Bet tačiau, žurnalistai, suknisti detektyvai, jie surado, kur Marie gyveno. Kelis kartus. Kiek aš besidomėjau, nebuvo rašoma, kad Marie pati kažkaip tai save išdavė. Pagrinde, kodėl jinai buvo surasta, tai vienas dalykas, kai jinai susitokė, ją rado per jos vyrą. Ir antras kartas buvo, kai jinai pagimdė dukrą. Tada laikrašiai kažkaip tai sužinojo, kad jinai pagimdė dukrą ir laikrašiams, ten visiems bulvariniams žiniasklaidoms labai panoro nuotrauką padaryti ir pamatyti, kaip atrodo ta visa Marie Bell žudikė dabar, kai jinai turi pati vaiką. Ir maždaug tada ją vėl surado ir jai vėl teko kraustytis, už ką vyriausybė turėjo mokėti. Tad ne vieną kartą vyriausybė davė jai pinigus, davė naujo vardą, viskas suteikė, kad jinai pradėtų gyvenimą iš naujo. Ir visokie žurnalistai, TV žurnalistai, laikraščių žurnalistai ją visiems sekė. Dabar, plus dar vienas faktas, Marie duktė nesužinojo apie savo motiną, iki kol dukteriai nesukako 14 metų. Aš net neįsivaizduoju, iš kur tokia informacija, bet aš skaičiau. Priimkit tai kaip tiesą, priimkit tai kaip kažkokį išmislą. Galbūt čia iš vis fake as fuck, bet aš tai skaičiau. Tai gal tiesa. Šiandien Marie dukra ir Marie dukros dukra. Yep. Marie šiam 4 metai ir jinai senelė. Žodžiu, jas visas 3 dabar saugo Didžiosios Britanijos vyriausybė. Aš suprantu, kodėl dukra yra dukros dukra, bet tai ką jūs ketino taip daryti? Visa jos giminė va taip saugoti ir duoti netikrus vardus, pavardas ir vietas, kur gyventi ir pinigus ir štai, Okay, matyt, dėl tokių žmonių kaip aš, žurnalistai ir knisasi jų gyvenimus iki šių dienų. Žinoma, nėra nieko keisto, kad labai daug žmonių sako ir galvoja, ypač aukų šeimos, sako, kad jos neturėtų gauti tos visos apsaugos. Tiksliau, kad neverta. Bent jau Marie taip, Marie galbūt, nežinau. Gal kaip bausmę, jeigu būčiau vyriausybė ir norėčiau nubausti, tai tikrai neduočiau pinigų ir nuo jos tapatybės. Aš galbūt greičiau sakyčiau, išėjai iš institucijų,
teismas, teisėjai ar bet kas, kas ten tave prižiūrėjo, nusprendė, kad okei, tu biški geriau dabar galbūt jausiasi visuomeniai, tai gali būti laisva, bet jeigu tau nepatinka kažkoks tai dėmesys iš visuomenės už tavo padarytus dalykus, tai gal tu susitaupyk ir pasikeisk savo vardą pati už savo pinigus. Arba jeigu tau tuo labiau nepatinka gyventi Anglijoje, nes čia visi žurnalistai tave sako, tai skrisk nafik iš čia. Bet duoti pinigus nusikalteliai. Anglija su savo įstatymai, dabar negaliu. Martin Brown mama June Richardson žiniasklaidai sakė, viskas dėl jos ir kaip ji turi būti apsaugota. Mums kaip aukoms nėra suteikiamos tokios pačios teisės kaip žudikams. Ir aš su tom sutinku. Kodėl Marija yra saugoma ir ne tai, kad kažkokia kompensacija buvo duota iš vyriausybės, bet kaip jinai, kaip jie iš vis buvo leista, tarkim, paimti pinigus už tą knygą? Jeigu tu nusikaltėlė, nu, aš nežinau. Aš nenoriu sakyti per daug blogų dalykų, bet aš to pačiu ir nenoriu pasakyti kažką tai per daug švelnaus. Nusikaltėliai yra nusikaltėliai ir jeigu tu esi pagautas už rankos ir nuteistas, ir jeigu yra visi įrodymai prieš tave, ir jeigu jie nėra suklastoti, tai gal mes tave, nesvarbu kiek tau metų bebūtų, ir turėtume laikyti kaip nusikaltėliai. Bet kadangi jinai vaikas buvo, negalioja šitą nuomonę. Šiaip mano idėja tai bausti visokius bulvarinius laikraščių žiniasklaidą ir visą kitą, kuri seka, ieško ir fotografuoja ir tada vyriausybei tenka visus tos nusikaltėlius vėl iš naujo perprogramuoti, taip sakant. Tai yra duoti jiems naują tapatybę, naują gyvenamąją vietą ir visą kitą. Like, bauskit tada šituos žmonės. Teiskit juos ar kažkokias pinigines baudas duokite už tai, kad jie taip elgiasi, už tai, kad jie eina prieš tą įstatymą ir atskleidžia tų žmonių vietas, vardus, gyvenamasias vietas, tiksliau, kai įstatymas pasakė, kad jie turėtų būti šiaip užslaptinti. Ir kadangi čia jau video pabaiga ir aš daugiau su savim kalbuosi ir visokias teorijos įsigalvoju, leiskite žinoti komentaruose, ar su kurie nors iš mano teorijų sutinkate? Ar turite kažką tai savo, ar turite kažką tai tokio geresnio pasakyti nei kad aš su visa šita situacija susijusia. Jo, viską, ką tik tai norite, galbūt aš kažką pražiopsojau, galbūt aš kažką pamiršau paminėti apie Marie Bell. Marie Flora Bell. Nežinau, man gražus vardas, bet, like, istorija tai biški. Plius, nu, kam tu turėjai tam vaikui ir tau 11 buvo. Nežinau, man tas įvykis tikrai parodė, kad jinai kažkaip buvo seksualiai paliesta. Jeigu jinai turėjo tokį norą taip išdarkyt būtent tą kūno dalį tam berniukui. Vaikui, 3 metai. 3 metai, man regis, buvo tam berniukui. Tai ten, koks ten organas, ten nieko iš jo nėra. Like, kam? Galbūt Marija būtų turėjusi kažkokią kitokią gyvenimą, jeigu ją būtų pasiėmę ar tai Betės ten ta visa šeima, Betės šeima, ar tai ten ta pati Keth teta. Ar tiesiog, jeigu jie būtų įsivaikinę, kad ir visiškai nepažįstama moteris, kuri jau pirko drabužėlius jau. Oh, it's so cute. Like, tokių gerų žmonių yra vis dėlto. Kas būtų, jeigu būtų, dėja nesužinosim, tad ir apie tai galvoti per daug ir nereikėtų. Nežinau, koks video bus kitam kartui, bet turiu idėjų. Ir visą laiką, jeigu kažką tai pasiūlėte, kas man darosi? Ir aš visą laiką susirašau visas idėjas, kurias paliekate komentaruose. Tai aš pas save pasilieku ir tada patikrinu, ar niekas iš lietuvių nepadarė tokio video. Nes žinau, kad Kami World labai daug daro video apie tuos visus tikrus nusikaltimus. Sekit ją, yeah, like what the fuck, jinai daro daug daugiau šitų video negu aš ir aš jaučiuosi blogai. Sorry. Tiesiog apie šitos true crime video aš jau galvojau dar prieš grįžtant į YouTube. Aš labai norėjau pamėginti ir man žiauriai patinka. Kartais labiau patinka daryti negu blogus. Jeigu turit kažkokias tai idėjas, tai man regis 100% iš kart, ne. 99% kad Kami jau padarė. Kamilė jau padarė video apie tai. Nu, jei ne, ir jeigu istorija mane pačią sudomins, tai tada būtinai padarysiu video. Kaip ir sakiau, turiu labai daug idėjų, bet keliu video tik tai kartą per savaitę. Tai yra vieną savaitę vlogai, kitą savaitę
istorijos iš pasaulio, nes aš ne vien noriu daryti video apie tikrus nusikaltimus. Tad vieną savaitę taip, vieną savaitę naip. Trečią savaitę blogai, ketvirtą savaitę istorijos iš pasaulio. Penktą savaitę, nu, supratot. Ir šiandien tiek. Na ir kaip visada, ačiū už jūsų šiandienos dėmesį. Nu, o mes pasimatysime per kitą video. Bye. Vaikai, negerkit. Iš viso šitie video turėtų būti visi N18.